Iš pranašo Izaijo knygos. Kamgi prilyginti jūs mane norite, kas panašus į mane, sako šventasis. Pakelkit aukštyn savo akis ir pasižiūrėkite, kasgi žvaigždes sukūrė. Tas pats, kuris jų kareivyje suskaito, vardu visas jas vadina. Ir jų ne viena atsilikti nedrįsta. Kodėlgi sakai tu, Jokūbai, kodėlgi kalbi Izraeli? Manasis kelias nuo viešpaties slaptas, ir mano teisės mano Dievas nemato. Argi tu nežinai, argi to negirdėjai? Viešpats tai amžinas Dievas. Tai jis sukūrė tą platų pasaulį. Jisai nepavargsta ir nepailsta. Ir jo išminties nesuvokti. Jeigu jis nuvargusiam teikia, stiprybės nusilpusiam duoda, jaunuoliai nuvargsta, pailsta, vaikinai suklumpa, parpuola, bet tie, kurie viešpačiu kliaujas, atnaujina savo jėgas, įgauna sparnus kaip ereliai. Jie bėga, bet nepailsta. Jie eina, bet nepavargsta. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Tegu mano siela viešpatį šlovina, tegu mano siela viešpatį šlovina, tegu mano siela viešpatį šlovina ir visa, kas yra manyje, te garbina jo šventąjį vardą. Lai mano siela viešpatį šlovina, lai neužmiršta, kiek jis man gero padarė. Tegu mano siela viešpatį šlovina. Jis man visas kaltes dovanoja, gydo visas mano silpnybės. Nuo pražūties kelbi mano gyvybę, gaili manęs ir puošia mane savo malonę. Tegu mano siela viešpatį šlovina. Viešpat švelnus maloningas, neskuba rūstauti yra pilnas gerumo. Ne pagal mūsų kaltybės mums moka, nebaudžia mūsų, kiek verti esam. Tegu mano siela viešpatį šlovina. Aleliuja, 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 aleliuja. Viešpats ateis ir išgelbės savo tautą, laimingas, kas pasirengęs jį pasitikti. Aleluja, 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 aleluja. Viešpats su jumis ir su tavimi. Pasiklausykite šventosios evangelijos pagal Matą. Garbė tau, Viešpatie. Anuo metu
Jėzus bylojo: ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti. Aš jūs atgaivinsiu. Imkite ant savo pečių mano jungą ir mokykitės iš manęs, nes aš romus ir nuolankios širdies, ir jūs rasite savo sieloms atgaivą. Mano jungas švelnus, mano našta lengva. Girdėjote Viešpaties žodį. Šlovė tau, Kriste. Krikščionys nuo senų senovės Senąjį testamentą skaitė, ieškodami Jėzaus pėdsakų. Ir Senajame testamente jie bandydavo surasti, kur Jėzus. Advento, kaip ir gavėnios laikotarpiu, skaitiniai sutampa. Kitu laiku šventojo rašto skaitiniai mūsų žodžio liturgijose mišiose eina sava vaga. Pirmasis skaitinys beveik testiniu principu skaitomas, evangelija beveik testiniu principu, bet tematikos nesutampa, nebent atsitiktinai. Bažnyčia nenorėjo eiliniu laiku, kad jie turėtų bendrą vardiklį. Bet štai visais svarbiausiais laikotarpiais, o adventas ir yra vienas svarbiausių laikotarpių, žodžio liturgija iš tiesų tampa vieno vardiklio. Apie ką šiandien? Kaip rasti tame Izaijo knygos sename tekste Jėzų? Apie Dievą kalbama, kuris teikia jėgas. Apie Dievą kalbama, kuris žino, ko žmogui reikia. Apie Dievą kalbama, kuris supranta, kad žmogus gali pavargti. Apie Dievą kalbama, kuris žino mūsų prigimtį, kad mes nusilpstame. Ir todėl mums reikia atgaivos ir pastiprinimo. Dievas žino, kad mums reikia atgailos ir pastiprinimo, bet kai kurie žmonės užmiršta, kad jiems reikia atgaivos ir pastiprinimo, o kai kurie žmonės sako, kad patys turim visko, ko reikia ir nereikia mums iš kitų. Čia yra tai, tas žmogiškumas mūsiškai puikybė. Savo turiu, nekišk man dar kažko. Tai krikščionys yra žmonės, kuriems nuolat reikia pastiprinimo ir atgaivinimo. Patys savyje jie neranda, kas juos stiprina. Patys savyje neranda, kas juos atgaivina. Paprasčiausias valgymas, broliai seserys, yra mums šauksmas, kad tu pats nesi pakankamas savyje. Mums nuolat reikia valgyti, mums nuolat reikia gerti. Štai elementariausi dalykai, kurie kalba apie tai, kad patys iš savęs mes neturime tai, kas galėtų leisti mus gyventi. Mums reikia visą tai priimti iš kito. Todėl kiekvienas valgymas yra pirma nuolankumo mokykla, kurioje mes pripažįstame, jog esame reikalingi iš išorės ateinančio pastiprinimo. Ir Dievo šlovinimas, kad turime kuo save stiprinti ir todėl atsigaivinę nuo paprasčiausio kasdienio stalo galime eiti toliau pasiėmę savo gyvenimo kryžių. Mes stipriname ne tik maldą, mes stipriname ne tik sakramentais, ne tik liturgija, bet daugybę tų malonės valandų. Vienas iš jų, pavyzdžiui, mano jau minėtas valgymas. Žydų mes turime išmokti. Jeigu žydas valgo alyvuogės dydžio užkandį, jis atlieka religinį aktą. Reiškia, pripažįsta, kad Dievas teikia jam jėgų gyventi toliau. Reiškia, Dievas nori jo gyvasties, nori jo ateities.
viską, absoliučiai viską, ką turime šitame gyvenime, esame gavę iš Dievo. Net patį gyvenimą. Ir todėl krikščionys yra žmonės, kurie pripažįsta Dievą autoriumi viso to, kas jie yra ir ką turi. Dar daugiau. Krikščionys viską, absoliučiai viską pripažįsta, kad yra gavę kaip ekonomai, kurie privalo paskirstyti kitiems. Krikščionys yra žmonės, kurie savo gyvenimą supranta kaip prasmingą tik tada, kai dalyjamasi, kai nepasiliekama savo, kai nežiūrima tik į save, kai nesirūpinama tik savo interesais, bet kai viskas, kas esu ir ką turiu, yra skiriama kitiems. Bet kad tai pajėgtume daryti, mes turim priimti iš Dievo ateinančią jėgą ir galę. Nes kiekvieno nagai, sako, yra riesti į save. Kad jūs kaip nors atlenkus kitam, štai reikia, kad prisiliestų Dievas. Kad jis perkeistų mūsų prigimtį. Šviesiai tiesiai, sako, mes turime perkeisti prigimtį. Nes kitaip mes esame egoistai, galvojantys tik apie save ir besirūpinantys tik savimi. Tai Dievas yra tai, kas mus skatina verštis kitur. Žinote, prieš keletą metų man teko laimei būti sveikatos universiteto kapelionu. Aš galvoju, kaip čia atrodysiu kaip kapelionas ir ką darysiu pirmaisiais metais. Ir sugalvojom, pasitarė, kad aš aplankysiu visus universitete esančius kabinetus, kuriuose dirba žmonės, ir palaiminsim jų darbovietę, o iš tikrųjų tai palaiminsim jų darbą. Ir be abejo, kaip reikalauja mūsų naujasis palaiminimo apeigynas, kiekvienas palaiminimas prasideda Dievo žodžio skaitymu. Ir štai aš lankau tuos kabinetus, susitinku su žmonėmis, skaitau tą Bibliją ir tą patį tekstą visą apaštalo Pauliaus skaitau. Ir žinote, kokį 8 kartą skaitydamas tą tekstą suprantu, ką skaitau. Daugybę kartų skaičiau tuos žodžius ir niekaip jų nemačiau. O tie žodžiai tokie paprasti, bet tokie siaubingai, galingi. O tie žodžiai buvo maždaug tokie. Laikykite kitus svarbesniais už save. Laikykite kitus svarbesniais už save. Tiesą sakant, šitaip elgiasi Dievas. Ir mes jo sūnus ir dukterys.